Labas rytas, mėly tarybos nariai, kolegos iš administracijos. Taip pat šiandieną sveikinuosi su stebinčiais nuotoliu mūsų tarybos posėdį. Ir pirmiausia, noriu pasidžiaugti, kad turime šiandieną svečių. Žalgirio sporto draugijos prezidentas Algis Vasiliauskas. Ir projektų vadovas Giedrius Grybauskas. Nuo studijų laikų prisimenu, kad Žalgirio draugija įsteigta 45 metais ir sėkmingai veikė tam tikrų laikų ir tam tikroje srityje. Tai yra tokio galbūt sveikatinamojo masinio sporto srityje, kurį organizavo visoje Lietuvoje su draugija Nemunas. Ir tas blokas buvo toks labai vieningas ir stiprus. Nuo turbūt 91 metų Algis Vasiliauskas tapo sporto visiems asociacijos prezidentu, nes ją įkūrė ir labai daug metų vadovavo. Tai čia tokia truputėlį atsvara yra tam meistriškumo sportui arba aukšto meistriškumo sportui, tai sveikatinimo dalis. Bet jam nepavyko įsiubuoti šito proceso tokiam lygmenį, kad tai būtų nacionalinė programa. Labai gaila, aš prisidėjau prie to, kad jinai neįvyko, atsiprašau labai šiandieną, bet turėjom aukštus rezultatus, bet to nepadarėm. Dabar matau, kad tai buvo didelė klaida ir kad iš principo dabar dar būtų ir laikas ateityje sukurti nacionalinę sveikatos ugdymo programą, gal sveikatos tausojimo ir stiprinimo programą, kitaip skambėtų. Be to, Algis Vasiliauskas šiuo metu yra ir nacionalinės sporto tarybos narys ir aktyviai ten dalyvauja. Vienas iš sėkmingiausių projektų pradėtų 2008 metais buvo seniūnijų žaidynės ir tai paskatino labai daug kaimo žmonių regionuose sportuoti. Savo iniciatyva Žalgiris atkūrė seniūnijų žaidynės ir mūsų rajonas šiais metais dalyvavo labai sėkmingai tose žaidynėse. Tai mes džiaugiamės tą pažangą, tikrai aktyviai dalyvausim ir pasižadam, kad tikrai dalyvausim ir būsim ten. Tai jūs jau gana plačiai pristačiau, mielas Algi, prašom jūs į tribūną. Aš visą su savo visom regalijom, kad neužim daug laiko, tai susidėliosim vietoje. Yra jungta vieta. Labą dieną, gerbiami Kupiškio rajono tarybos nariai, gerbiamas merė, svečiai. Pradžioje leiskite pasveikinti jūsų su tarybos posėdžio pradžia, mūsų manimu, tai yra esminis turbūt rajono vadovybės, tarybos darbas, tai posėdis, kuriame sprendžiame aktualūs, turbūt labai svarbus jums klausimai. Nu, gerbiamas profesorius jau daug papasakojo mūsų misijos priežastį, todėl mano kalba dviem trečdaliais ir sutrumpės, visa uvertiūra prieš uždangos atidarymą jau atlikta yra. Tai aš jums gerbiamas profesorius dėkingas esu. Na, o šiandieną mes su gerbiamu Giedriu atvažiavom būtent pakalbėti apie mūsų senas istorijas, tai senių žaidynių atsiradimą ir panašiai. Iš pirmo žvilgsnio tai atrodo savo laiku nelabai reikšmingas įvykis ir ne visi daug tikėjom jo sėkme, bet dėka profesoriaus iniciatyvos, dėl jo tikrai labai veiksmingos paramos, šiandieną mes vykdėme jau 14 kartą ir daugia tūkstantinės minios akivaizdoje, gerbimą profesorių norėjom pagerbti ir padėkoti jam už tą gražią iniciatyvą, bet dėl užimtumo ar išvykus negalėjote dalyvauti. Dėl to ministrė labai apgailestavo, kad jis negali paspausti jums rankos ir mūsų visus daugia tūkstantinės auditorijos vardu padėkoti jums už darbą. Iš tiesų, galima šypsotis, galima būti kukliam ir panašiai, iš tiesų, tai tikrai didelis ir gražus darbas padarytas, leido sujungti visą Lietuvą, visą 60 savivaldybių, besirūpinant apie žmogaus laisvalaikį, apie jo gyvenimo kokybę, apie darbo jėgos reprodukciją, nustojant kalbėti vien tik tai, kad kūno kultūra tai gerai, fizinis aktyvumas gerai ir nieko nedaryti.
Tai postumis buvo milžiniškas. Dėl to šiandieną, atlikdamas ministerijos emisaro vaidmenį, pavedimą, gerbimą profesorių noriu pagerbti ir padėkoti visų mūsų vardų ir ministrės vardų už indėlį ir perskaityti padėkos rašto tekstą. Jis neilgas, kuklus, profesoriui Algirdui Raslanui, nacionalinės sporto tarybos pirmininkui, Kupiškio rajono savivaldybės merui, už Lietuvos seniūnų sporto žaidynių inicijavimą ir paramą organizuojant jas. Tai dar kartelį, gerbiamas profesoriau, ačiū Jums, linkiam Jums geros kloties savivaldybės ar plotuose, veiklos plotuose ir tikimės, kad Jūs mūsų nepamiršit ir toliau dalyvausite mūsų renginiuose. Ačiū labai Jums. Ačiū. Kaunu. Tai va, tiek minčių šios dienos, kaip kunigas sako Evangelijoje. Nu ir kad neatsibosiu, šalia manis Giedrius, tai žmogus atsakingas už visų mūsų grandiozinių projektų įgyvendinimą, už rūpestį visais mums, dirbat krepšiniuose, tie Žalgirio draugijos pavaduotojas, asociacijos sportas visiems atsakingas darbuotojas, jisai šiek tiek palies tą mano dabar pradėtą temą ir padėkos pasakys ačiū žmonėm, kurie Kupiškio rajone buvo aktyvus, prisidėjo ir šiek tiek papasakos apie jūsų dalyvavimą ir eigą. Ačiū. Prašau, Giedriuku. Labą dieną visiems. Aš tai taip pat asmeniškai prisidedu prie didžiulės padėkos jūsų merui. Iš tiesų, nepataikaujame sakydami, kad šitas žmogus buvo iniciatorius tikrai pačio didžiausio Lietuvoje sisteminio projekto fizinio aktyvumo ir kaip meras mus pristatinėjo, tai tikrai šitas projektas yra atsvara aukštam sportiniam meistriškumui. Pačiam man tenka dirbti Lietuvos krepšinio federacijoje ir iš tiesų matom bendras tendencijas, kad tiek fizinis aktyvumas, tiek aukštas sportinis meistriškumas stovi ant žmonių, ant jūsų visų, ant sporto klubų, ant savivaldybių darbuotojų, kurie negaili savo laiko, savaitgalių važiuoja į renginius ir padeda gyventojams gauti informaciją. Tai mes šiandien tuo pačiu, kad atvažiavom į Kupiškį, norim padėkoti jūsų patiem aktyviausiam žmonėm už fizinio aktyvumo veiklą ir ypatingai už visuomeninį darbą. Nes, kaip ir būtų keista, mes labai daug kalbam apie savanorystės, apie prisidėjimą, bet dėja tik mažesni miestai, kaip Kupiškis, kaip kiti miesteliai ir miestai, tikrai tą savanoriškumo ir visuomeniškumo dvasę dar turi, didmiesčiuose ta dvasė dinksta ir jūs tikrai esat labai didelis pagrindas ir asociacijos sportas visiems vardu ir Lietuvos sporto draugijos Žalgirio vardu norim padėkoti šiandien trim asmenim, kurie tą visuomeninę veiklą būtent vykdo Kupiškio rajone. Taigi dėkojame Richardui Balabonui, jeigu jis yra. Taip pat už fizinio aktyvumo plėtrą ir visuomeninę sportinę veiklą Kupiškio rajone dėkojame Valdui Šabrinskui. Ir dar turime vieną nominantą, tai Mantui Vilimui. Ir baigdami norime jūsų pakviesti, nuo kitų metų mes pilnai startuojame su Lietuvos seniūnų sporto žaidynėmis, darysim dar kelis didelius renginius, galbūt užsuksim ir į Kupiškį, turim tikrai didelę naštą ir atsakomybę prieš visas Lietuvos sporto fizinio aktyvumo specialistus ir gyventojus, kad kuo daugiau žmonių įsitrauktų į fizinio aktyvumo veiklą ir tuo pačiu skatintų savo rajono gyventojus sportuoti ir reprezentuoti miestą respublikinėse varžybose. Tai gero visiems tarybos posėdžio, artėjančių švenčių gražių ir nesipykit. Gerai.
Viskas geriau, ačiū labai. Mėly tarybos nariai, kviečiame Igną gimtadienio proga sveikinimai. Ačiū labai visiems tarybos nariams už toleranciją, kad išklausėm svečius. Mėly kolegos, periname prie mūsų darbo ir kviečiu registruotis. Šiuo metu mes esame, turime žinę, kad nedalyvaus. Kas įjungė, na, nieks. Ir visi kiti turėtų būti. Vyksta registracija. Dvidešimt užsiregistravo. Ačiū labai. Tarybos narių 21 susiregistravo, vienas nedalyvauja, taip pat vienas. Darbotvarkėje mes turim pagrindinius 22 klausimus, bet aš čia tik noriu pasakyti tai, kad na, paprašiau atsisakyti papildomų klausimų, kada įkrenta paskutinė sekundė. Ir tada tai ir tarybos nariai, gal ir komitetai nespėja susipažinti su klausimais, tai na, turėtumėm vengti tokių dalykų ir aš nežinau, kaip jūs pažiūrėsite, bet man atrodo, kad mes turėtumėm iš anksto ruoštis ir pateikti visus klausimus tvarkingai ir teisingai. Tai dabar turėtumėm paklausti dėl jūsų nuomonės, ar galim pritarti bendrų sutarimų darbotvarkės. Aš siūlau už darbotvarkės. Mikrofoną. 14 ir 17 klausimus. 14 klausimo sprendimo projektas yra iš esmės pakeistas, pateiktas vėliau negu prieš 24 valandas. O dėl 17 aš manau, kad nereikėtų jaukti mūsų sprendimų. Yra šitas sprendimas, 17 klausimo sprendimo projektas yra nesuderintas su mūsų strateginiu planu. Aš manau, kad reikėtų iš naujo apsvarstyti komitetuose, pakeisti kriterijus ir tada teikti tarybai svarstyti. Ačiū labai už jūsų siūlymą. Kadangi yra tarybos nario siūlymas, mes turime balsuoti už jo pasiūlymą. Dėl 14 klausimo išėmimo iš darbotvarkės. Kas už tai, kad 14 klausimas būtų išimtas už darbotvarkės, pradedam balsavimą, balsuojame. Kadangi lygu, tai skelbiu antrą balsavimą pagal reglamentą. Balsuojame dar kartą. Klausimas aiškiai išdėstytas, balsavimas aiškus. 5 minučių pertrauka darbas frakcijose. Prašom.
Mėly kolegos, ačiū labai. Turime iš naujo registruotis. Registravosi 19, Neringa turėtų tuoj pasirodyti, tai užsiregistravo šiuo metu 19. Tai, mėly kolegos, grįžtam prie to pačio klausimo ir... Galim. Galim. Jie vis tiek kaps. Šiandieną kaps. Ačiū, ne. Tai, mėly kolegos, teikiame dar kartą tą patį klausimą balsuoti. Kas už Žilvino Aukštikalnio pasiūlymą neįtraukti 14 klausimo į darbotvarkę? Balsuojame. Neįtraukti 11, įtraukti 12. Tai darbo tvarkė šis klausimas lieka. Ačiū labai. Sprendimas. Nereikia, sako. Nu, nereikia, tai nereikia. 17 klausimas lygiai taip pat, kolegos, tuo pačiu keliu. Aš tik tai noriu pasakyti, kad paskui pasakysiu, kad vyko kolegijos posėdis, kas kolegijoje buvo diskutuota ir kokie sprendimai buvo priimti, gal reikėjo tą anksčiau padaryti, bet jau Žilvinas pradėjo šį procesą. Tai teikiu balsavimui 17 klausimą su siūlymu, Žilvino siūlymu išimti iš darbotvarkės. Balsuojame. Balsavimas baigtas, vienas žmogus išėjo. 10 ir 9. Tai klausimas lieka darbotvarkiai. Tai dabar už visą darbotvarkę su 22 klausimais ir kviečiu balsuoti pritarimui. Ar galėtumėm bendru sutarimu? Nes jau balsavimai kaip ir vyko. Sutarėm. Tai 22 klausimai lieka darbotvarkėje, pradedam mūsų darbą. Prieš tai yra labai svarbi informacija iš etikos komisijos ir Labą dieną visiems, ačiū merė už suteiktą. Kupiškio rajono savivaldybės tarybos etikos komisijos posėdžio protokolas. Posėdis vyko 2024 m. spalio 3 dieną 10 val. Savivaldybės posėdžių salėje. Posėdžio pirmininkė komisijos pirmininkė Genė Žilinskienė, posėdžio sekretorė tarybos posėdžio sekretorė Jolanta Skeberdienė. Posėdžio metu buvo daromas vaizdo garso įrašas. Dalyvavo komisijos nariai Ignas Jackevičius, Lina Kaušakienė, Klaidas Miciūnas. Dalyvavo kviestieji asmenys – savivaldybės administracijos teisės skyriaus vedėja Jovita Bakanaitė Talačkienė. Darbo tvarkė dėl savivaldybės tarybos narių nusišalinimo tvarkos. Svarstyta savivaldybės tarybos narių nusišalinimo tvarka. Nutarta. Rekomenduoti, kad tarybos narys pareiškęs apie nusišalinimą nuo kai kurių posėdžio darbotvarkės klausimų svarstymo darbotvarkės tvirtiname dalyvautų, nenusižengdamas Lietuvos Respublikos viešų ir privačių interesų derinimo įstatymui. Antras. Tarybos narys pareiškęs apie nusišalinimą nedalyvauja svarstant klausimą dėl nusišalinimo priėmimo, nepriėmimo, išeina iš posėdžių salės patalpos. Trečias.
tarybos narys, pareiškęs apie nusišalinimą, rekomenduojama apie nusišalinimą pareikšti raštu, nurodo konkrečias aplinkybės, keliančias interesų konfliktą. Ketvirtas. Jeigu tarybos nario pareikštas nusišalinimas priimamas, tarybos narys nedalyvauja toliau svarstant interesų konfliktą keliantį klausimą ir išeina iš posėdžių salės patalpos. Susilaikymas balsuojant nėra laikomas nusišalinimu. Penktas. Kiekvienas nusišalinimo priėmimo, nepriėmimo atvejis turi būti svarstomas individualiai, atskirai, įvertinant visas pateiktas aplinkybės, galinčias lemti interesų konfliktą. Ir šeštas. Šį etikos komisijos posėdžio nutarimą išsiųsti savivaldybės tarybos nariams ir savivaldybės merui Algirdui Raslanui ir paskelbti artimiausio tarybos posėdžio metu. Posėdžio pirmininkė ir posėdžio sekretorė. Ačiū labai. Ačiū. Šiuo metu perinam prie nusišalinimų svarstymo ir noriu suteikti žodį Jovitai, prašom. Labą rytą visiems. Atsižvelgiant į FTECO rekomendacijos, į etikos komisijos, taip pat vadovaujantis mūsų tarybos reglamentu, bandysime naują tvarką dėl nusišalinimo. Tai yra pateiktas tarybos nario Zigmo Paulausko nusišalinimas. Tarybos narys teikia nusišalinimą nuo 2 ir 21 klausimo, nes dirba Kupiškio Povilo Matulionio progimnazijos skyriuje Šepetos Almos Adamkienės mokykloje daugiafunkcinė centre. Ar galima kolegos pritarti? Nėra prieštaraujančių, pritarėm, ačiū labai. Turėtų tarybos narys sugrįžti. Taip, pateiktas tarybo nario Klaido Miciūno nusišalinimas. Tarybos narys Klaidas Miciūnas prašo nusišalinti nuo 11 ir 21 klausimo, nes tai susiję su jo darbovietė. Ar galima pritarti? Nėra prieštaraujančių. Ačiū. Tarybos narys gali sugrįžti į salę. Yra gautas tarybos narės Linos Uckuvienės prašymas. Tarybos narė Lina Uckuvienė prašo leisti nusišalinti nuo 17 darbotvarkės klausimo dėl galimo viešų ir privačių interesų konflikto, nes gyvena gatvėje įtrauktoje į svarstomą sąrašą. Ar galime pritarti, kolegos? Galime, ačiū. Gautas tarybos nario Egidijaus Černiaus prašymas. Tarybos narys Egidijus Černius prašo leisti nusišalinti nuo 19 klausimo dėl planuojamo pirkti nekilnojamo turto. Ar galime pritarti? Pritarėme. Ačiū labai visiems. Visi gauti nusišalinimą? Dar ne. Dar... Gerai. Gautas tarybos narės Neringos Klimavičienės prašymas. Tarybos narė Neringa Klimavičienė prašo leisti nusišalinti nuo darbotvarkės pirmojo klausimo, nes šiame svarstome darbotvarkės klausime ir projekte yra įtraukta gatvė Subačiaus miestelėje, kurioje ji gyvena. Ar galime pritarti? Galime. Ačiū labai, pritarta. Viskas taip. Kibėčiai.
Tai, mėly kolegos, tada... Šiandien gavau aš prasčiausiai. Tai iš tikrųjų dabar perinam dar prie vieno pranešimo ir kontrolės komiteto pirmininką Virginijų kviečiu padaryti komisijos posėdžio, pristatyti komisijos posėdžio išvadas. Prašau. Labą dieną, gerbiami tarybos nariai, merė. Norėčiau informuoti, kad kontrolės komiteto posėdžio metu spalio 21 dieną buvo svarstamas kontrolės ir audito tarnybos klausimai. Tai dėl Kupiškio rajono savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos 25 metų veiklos plano projekto svarstymo. Ir dėl Kupiškio rajono savivaldybės kontrolės ir audito tarnybai reikalingų biudžeto asignavimų 25 metų veiklos plano vykdyti ir darbo užmokesčiui vertinimo. Tai kontrolierė prašė tarybos skirti trečią etatą kontrolės ir audito tarnybos veiklai vykdyti. Tai kontrolės komitetas dėl trečio etato nepritarė, bet priėmė išvadą, kad padidinti darbo užmokesčio asignavimą specialistai, kad sukelti didesnį atlyginimą, nes jei krūvis yra didelis, o atlyginimas mažas, neįvertinta. Tai tokia būtų mūsų išvada. Ačiū labai pirmininkui, Virginijui. Tai klausimas čia yra tai, kad taip pateikta informacija, kurią savivaldybė turės vertinti ir atsižvelgti jūsų rekomendaciją. Ačiū Jums labai už svarstymą ir už tą rezultatą. Tai, mėly kolegos, toliau perinam prie jo artėjančio mūsų posėdžių klausimo. Noriu tik tai pasakyti, kad vakar buvo tarybos kolegijos posėdis. Trumpai tik pasakau, kad komisijos sudėtis yra Algirdas Raslanas, Valdas Šateika, Arūnas Valentėlis, Virginijus Andrijauskas, Eglė Blaževičienė, Gydinis Černius, Saulius Dugnas, Lina Kaušakienė, Neringa Klimavičienė, Virginijus Umbragienė, Žilinskienė, nedalyvavo Virginijus dėl ligos. Tai tie klausimai patys svarbiausi, turbūt ir visi kiti buvo pristatyti ir komitetų pirmininkų. Buvo pateiktos išvados, kurios vienai par kitaip buvo padarytos komitetuose ir buvo nagrinėjami, na, sakykime, visos aplinkybės tų klausimų, kurie sukėlė daugiausiai diskusijų. Pirmoji galbūt labai aiškiai išvada yra ta, kad tokių posėdžių turbūt reikia ir pasikalbėjimų reikia ir matyti informacijos tikrai trūksta ir todėl mes organizuosim prieš kiekvieną tarybos posėdį kolegijas tam, kad galėtumėm įsiaiškinti visus klausimus ir aplinkybės prieš tai. Dar vienas klausimas tai, kad mes nuolatos gauname vyriausybės atstovų siūlymus arba netikslumus mūsų dokumentuose, kuriuos taip pat turime įvertinti, ar jie yra mums, ar mes sugebame dokumentus pataisyti pagal tuos reikalavimus, kurie yra išsiunčiami. Todėl dėkojame apskrities Utenos ir Panevėžio apskrities vadovai Egidijui Lapinskui už tas pastabas ir mes į tai stengiamės reaguoti vienokiu ir kitokiu būdu. Dar vienas pasiūlymas, kuris buvo vertingas ir kurį pateikė Eglė Blaževičienė dėl mūsų komisijų veiklos ir informacijos, kurią turėtų gauti komisijų vadovai, gal ir pačios komisijos apie rengiamus dokumentus ir jų pakeitimus, kurie liečia komisijos darbą. To reglamente nebuvo ir tai aš pasižymėjau kaip vieną iš privalomų mūsų darbų pateikti artimiausių metų keičiant mūsų tarybos darbo reglamentą. Tai ačiū labai už tą pasiūlymą. Šiuo metu aš tik tai surinkau informaciją, mes turim 16, net 16 komisijų, komitetų ir kitokių dalykų, kurie dirba atskirai, savarankiškai ir tikrai tai yra didelis krūvis ir administracijai, kurie sekretoriauja ir kitiems, bet pastaba yra vertinga ir aš manau, kad mes tikrai prieisim prie to.
Tai dabar mes turbūt nedetalizuosim, iš principo visiems klausimams buvo kolegijoje pritarta vienokia ir kitokia forma ir nebuvo siūlyta išimti kurio nors klausimą iš darbo tvarkės, kaip matėt, siūlė kiti ir tas klausimas tiesiog liko jau neįspręstas. Tai įspręstas taip, kaip yra. Tai kolegos, perinam jau prie pirmojo klausimo ir mes turime čia svečią, labai džiaugiuosi, kad turime uždaros akcinės bendrovės teisą konsultantą, ekspertą Mindaugą Pasauską, kuris yra prisijungęs jau senokai ir laukia pradžios. Beje, labai kvalifikuota informacija yra pateikęs jau anksčiau ir mes tuo iš tikrųjų džiaugiamės. Tai pirmo klausimo pranešimui tada kviečiu Astą ir tada kviesime jau ekspertą, jeigu bus klausimų. Prašom, Astą. Per vidurį. Labą dieną visiems. Teikiame sprendimo projektą dėl pritarimo projekto geriamojo vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo infrastruktūros plėtra Kupiškio rajone paraiškos teikimui ir įgyvendinimui. Šiuo sprendimo projektu siūlome pritarti minėto projekto įgyvendinimo plano teikimui ir gavus finansavimo jo įgyvendinimui. Taip pat siūlome sutikti, kad UAB Kupiškio vandenys būtų šio projekto pareiškėjas ir įpareigoti šią įmonę padengti nemažiau kaip 50% visų tinkamų finansuoti išlaidų, kurių nepadengia projektui skiriamas ES finansavimas ir netinkamas finansuoti, tačiau šiam projektui įgyvendinti būtinas išlaidas. Projekto įgyvendinimo metu numatoma plėsti vandentiekio ir nuotėkio tinklus Paketurių ir kaime ir Subačiaus mieste. Paketurių kaime iš viso numatoma pakloti apie 3,6 km vandentiekio ir apie 3,4 km buitinių nuotėkų tinklų. Taip pat įrengti vandens kėlimo stotelę ir buitinių nuotėkų siurblinę. Subačiaus mieste numatoma pakloti apie 4,4 km vandentiekio ir apie 6,2 km buitinių nuotekų tinklų ir įrengti buitinių nuotekų siurblinės. Numatoma, kad projektas vyktų 2 metus. Bendra investicijų projekto vertė siektų apie 3 milijonų 100 tūkstančių. ES struktūrinė parama sudarytų apie 1 milijoną, prisidėjimas apie 2 milijonus 100 tūkstančių. Tai kaip jau Miras minėjo, dalyvauja uždarosios akcinės bendrovės Kupiškio vandenys direktorius bei UAB Teisa ekspertas Mindaugas Kvasauskas, kurie ir atsakytų jūsų klausimus konkrečiau. Ačiū, Asta, už klausimą pristatymą. Nebuvo nagrinėtas klausimas komitete, ar yra išvada, kuris komitetas Virginija. Labą dieną. Vietinio ūkio architektūros ir aplinkos apsaugos komitetas svarstė, aš čia klausimą ir pritarė. Ačiū. Labą dieną visiems. Šis klausimas ir dar jau 4-5 klausimą šios pranešėjus apspartyti vietinio ūkio komitete, atsiprašau, ekonomikos ir finansų ir biudžeto komitete, visiems klausimams pritartų. Kaimo ir bendruomenių reikalų komitetas svarstė šį klausimą ir pritarė vienbalsiai. Ačiū labai. Dabar kreipiuosi į tarybos narius, ar tarybos nariai turėtų klausimų? Nėra. Kas norėtų pasisakyti? Nėra. Tai kviečiu balsuoti. Balsuojame. Balsavimas baigtas, balsavo 18, nebalsavo 2. Sprendimas priimtas, ačiū labai. Ir ačiū labai Mindaugui už dalyvavimą, dėkojam jums, kad prisijungėt. Gaila, kad neišgirdom jūsų, bet išgirsim matyti kitą kartą, dėkui jums ir sėkmės.
Periname prie antro mūsų darbotvarkės klausimo ir toliau kviečiu pranešimui Asta. Teikiame sprendimo projektą dėl pritarimo projekto visos dienos mokyklos paslaugų prieinamumo didinimas Kupiškio rajono savivaldybėje paraiškos teikimui ir įgyvendinimui. Šiuo sprendimo projektu siūlome pritarti, kad Kupiškio rajono savivaldybės administracija teiktų projekto visos dienos mokyklos paslaugų prieinamumo didinimas Kupiškio rajono savivaldybėje įgyvendinimo planą ir įgyvendintų šį projektą. Nors šio projekto intensyvumas gali būti iki 100%, bet siūlome iš savivaldybės biudžeto lėšų skirti ne mažiau kaip 10,1% projekto tinkamų išlaidų finansavimui, kadangi projektas yra konkursinis ir už tai būtų skirta 10 papildomų vertinimo balų. Planuojame, kad projekte dalyvaus Kupiškio Povilo Matulionio progimnazija, galimai ir Kupiškio mokykla Varpelis. Planuojama, kad ne mažiau kaip 100 mokinių galės užsiimti įvairiomis edukacinėmis kultūrinėmis veiklomis. Jiems bus teikiama švietimo pagalba, popamokinė priežiūra, pasibaigus pamokoms, tai yra iki 16 ar 17 valandos. Projektas būtų vykdomas 3 metus, maksimali ES paramos lėšų suma iki 500 000 eurų. Lėšos gali būti naudojamos darbo užmokesčiai, neformaliojo švietimo ir švietimo pagalbos paslaugoms teikti, mokymo paslaugoms, renginių organizavimo išlaidoms, mokymo priemonėms įsigyti, metodinėms priemonėms įsigyti. Projekto išlaidomis nefinansuojamos pavežėjimo ir maitinimo išlaidos, todėl siūloma savivaldybės biudžeto lėšomis apmokėti pavežėjimo išlaidos, kurios per 3 metus sudarytų apie 21 000 eurų. Ačiū labai už pranešimą. Kas norėtų, komitetai, prašom svarstyti. Kultūros švietimo, sporto ir teisėsaugos komiteto posėdžio metu buvo svarstamas šis klausimas. Šiam sprendimo projektui buvo pritarta vienbalsiai. Ačiū, Saulius jau deklaravo apie komiteto pritarimą, daugiau kaip ir nėra. Kas norėtų klausti, mėly tarybos nariai? Klausimų nėra. Kas norėtų pasisakyti? Aš čia turbūt pasakysiu, kad projektas yra labai geras, nes apie 100 vaikų dalyvaus papildomai, sakykime, tam tikrų laikotarpį palengvinami tėvams darbo sąlygas ir galbūt ugdymo proceso arba ugdymo kokybės klausimo sprendimas čia bus kitokiam lygmenį. Tai tas džiugina, bet tie įsipareigojimai, kurie savivaldybei teks, juos reikės tiesiog ieškoti sprendimų. Čia dar nebuvo paminėta neformalaus ugdymo dalis, kurie teks organizuoti, kad tie vaikai neliktų visai be neformalių pratybų. Tai iššūkių bus, bet kolektyvas yra nusiteikęs su iššūkiais susitvarkyti. Todėl tas tikrai projektas džiugina, kad mes šiandieną teikim ir tikimės pozityvaus balsavimo. Tai kviečiu balsuoti, kolegos. Balsuojame. Balsavimas baigtas 19, taip, vienas nebalsavo, sprendimas priimtas. Ačiū Asta už pristatymą ir ačiū už balsavimą. Perinam prie trečio mūsų darbotvarkės klausimo ir vėlgi žodis jums, Asta, prašau. Teikiame sprendimo projektą dėl pritarimo projekto jaunuolių palydėjimas į savarankišką gyvenimą įgyvendinimui. Šiuo sprendimo projektu siūlome pritarti Kupiškio rajono savivaldybės administracijos dalyvavimui ES struktūrinių fondų bendrai finansuojamame projekte jaunuolių palydėjimas į savarankišką gyvenimą ir Kupiškio rajono Švento Kazimiero vaikų globos namų dalyvavimų projekte partnerio teisėmis. Projekto tikslinė grupė būtų pilnametystė sulaukę asmenys nuo 18 iki 24 metų, kuriems yra teikiama socialinė pagalba minėtoje įstaigoje arba neseniai palikę šią įstaigą, išskyrus laikinai globojamus arba įvaikintus jaunuolius. Ši paslauga galės būti teikiama, jeigu jaunuolis nuo 18 iki 24 metų mokosi arba dirba, arba atlieka aktyvius veiksmus, rodančius ketinimą mokykloje mokytis ar dirbti ir pateikia tai įrodančius dokumentus. Projekto lėšomis būtų mokamos šitų jaunuolių apgyvendinimo išlaidos ir specialistų atlygis už darbą ir dirbtą laiką.
Preliminari projekto vertė 316,4 tūkstančiai eurų. Finansavimo intensyvumas iki 100%. Projektas būtų vykdomas 4 metus. Ačiū labai. Komiteto išvados. Kultūros, švietimo, sporto ir teisėsaugos komiteto posėdžio metu nagrinėjame šį sprendimo projektą ir jam buvo pritarta vienbalsiai. Ačiū. Lina, jūsų komiteto išvada. Labadiena visiems. Sveikatos ir socialinės apsaugos komiteto posėdyje buvo svarstytas šis klausimas ir vienbalsiai pritarta. Ačiū. Ačiū labai komitetams. Kas norėtų klausti? Nėra. Kas norėtų pasisakyti? Nėra. Kviečiu balsuoti. Balsuojame. Balsavimas baigtas. 20. Taip. Sprendimas priimtas. Ačiū labai, Asta, ir ačiū už balsavimą. Perinam prie 4. Mūsų darbo tvarkės klausimo. Žodis jums. Teikiamas sprendimo projektas dėl viešosios įstaigos Kupiškio rajono turizmo ir verslo informacijos centro atlygintinai teikiamų paslaugų kainų nustatymo. Šiuo sprendimo projektu siūloma pripažinti netekusių galios Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2021 m. lapkričio 25 dienos sprendimą numeris TS270 su visais pakeitimais ir papildymais. Ir nustatyti viešosios įstaigos Kupiškio rajono turizmo ir verslo informacijos centro atlyginimai teikiamų paslaugų kainas pagal pridedamas sprendimo priedą. Taip pat buvo pridėtas ir lyginamasis variantas tarybos nariams. Pažymėtina tik, kad esminiai pakeitimai tai būtų 1.7 ir 1.8 punktuose nurodytos naujos kultūros paso edukacinės programos, aš nupiešiu save ir baronkos kepimas, pakeista taip pat daugelio paslaugų struktūra, nors kainas nepakito, taip pat yra numatytos nuolaidos. Ačiū labai, komitetai. Prašau. Kultūros, švietimo, sporto ir teisėsaugos komitete taip pat svarstėme šį sprendimo projektą. Buvo pritarta. Ačiū, Virginijau. Vietinio ūkio architektūros ir aplinkos apsaugos komiteto posėdžio metu šio klausimo projektui buvo pritarta. Ačiū labai komitetams. Kas norėtų kolegos klausti? Nėra. Kas norėtų pasisakyti? Nėra. Kviečiu balsuojame. Balsavimas baigtas. 20. Taip. Sprendimas priimtas. Ačiū labai pranešėjai ir ačiū balsavusiems. Periname prie 5. Mūsų darbo tvarkės klausimo. Asta, prašau. Teikiame sprendimo projektą dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2021 m. rugpjūčio 19 dienos sprendimo numeris TS212 dėl viešosios įstaigos Kupiškio rajono turizmo ir verslo informacijos centro įstatų patvirtinimo pripažinimo netekusių galios. Šis sprendimo projektas teikiamas todėl, kad pasikeitus vietos savivaldos įstatymui bei viešųjų įstaigų įstatymui yra įteisinta teisinė norma, kad įstatus viešųjų įstaigų tvirtina savivaldybės meras savo potvarkiu, todėl teikiama šis sprendimo projektas. Ačiū. Komitetai, prašau, Neringa. Kultūros, švietimo, sporto ir teisėsaugos komitete taip pat buvo svarstytas šis klausimas ir jam buvo pritarta. Ačiū labai, kiti komitetai. Nėra. Gerai. Kas norėtų klausti iš tarybos narių? Neringai, išjunkit mikrofoną. Ačiū. Nėra. Kas norėtų pasisakyti? Nėra. Teikiu balsavimui. Balsuojame. Balsavimas baigtas. 20. Taip. Sprendimas priimtas. Ačiū labai pranešėjai ir ačiū už balsavimą tarybos nariams. Kviečiu
Šeštajam klausimui Jurgita Trifeldienė, kaip jūs praeitą kartą žadėjot, nemažai klausimų šiandieną jūsų yra darbo tvarkėje. Prašom, perinam prie šeštojo klausimo. Labas rytas, gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai, posėdžio transliacijos stebėtojai. Pristatau sprendimo projektą dėl Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijos nuostatų patvirtinimo. Jeigu posėdžio pirmininkas leistų, tai tiesiog pristatydama pirmąjį klausimą kalbėčiau detaliau, nes visi esminiai pakeitimai yra tokie pat ir kitų įstaigų nuostatuose, kurių šiandien turime ir teikiame tarybai net 8. Taigi, dėl ko nuostatai yra keičiami? Per beveik 2 metų laikotarpį keitėsi švietimo įstatymas, vietos savivaldos įstatymas, biudžetinių įstaigų įstatymas ir biudžetinių įstaigų darbuotojų darbo apmokėjimo ir komisijų narių atlygio už darbą įstatymas. Todėl nuostatuose yra įtvirtinta, kad mokyklos savininko teisės ir pareigas įgyvendina ne tik taryba, bet ir savivaldybės meras, kad direktoriaus veikla iki 23 gruodžio 31 buvo vertinama labai gerai arba gerai. Ši sąvoka nuo 24 sausio 1 pasikeitė ir vertinimas yra arba viršijanti lūkesčius, arba atitinkanti lūkesčius. Taip pat mokyklos yra numatyti pagrindai priežastis, dėl kurių mokyklos direktorius, nepasibaigus jo kadencijai, gali būti atšaukiamas iš pareigų. Tai yra direktorius praranda nepriekaištingą reputaciją arba paaiškėja, kad dalyvaudamas konkurse pareigoms užimti, pateikė melagingus dokumentus, nuslėpė ir panašiai. Kas yra nepriekaištinga reputacija, yra aiškiai apibrėžta švietimo įstatymo 5.1 straipsnyje, tai jeigu asmuo yra teistas už sunku ar labai sunku nusikaltimą, buvo atleistas už tarnybinį nusižengimą, darbo drausmės pažeidimą, savo elgesiu pažeidė etikos kodeksą, piknaudžiauja alkoholiu, psichotropinėmis, narkotinėmis medžiagomis, uždraustos organizacijos narys, jeigu yra, ir buvo šiurkščiai pažeidęs Lietuvos Respublikos viešų ir privačių interesų derinimo įstatymą. Reikalavimus. Taip pat nuostatuose numatyta, kad mokyklos direktorius nustato ne tik pareigybių sąrašą, bet ir mokyklos darbuotojų pareigybių skaičių. Taip pat pasikeitus švietimo įstatymui išsiplėtė mokyklos savivaldos institucijų ratas. Mokyklos taryba ji visada buvo ir lieka. Mokytojų tarybai yra priskirtos kitokios funkcijos. Mokyklos taryba yra renkama balsavimu atviru iš visų mokytojų. Anksčiau mokytojų taryba išsudarydavo be išimties visi mokyklos mokytojai. Na ir mokytojų taryba priima sprendimus dėl mokytojų interesų atstovavimo bei sprendžia mokytojams aktualias problemas ir klausimus. Taip pat privaloma tapo bendrojo ugdymo mokyklose mokinių taryba, apibrėžta, jog ji priima sprendimus dėl mokinių interesų atstovavimo, sprendžia mokiniams aktualias problemas ir klausimus bei prisideda prie jaunimo politikos įgyvendinimo mokykloje. Nauja institucija – tėvų taryba, kuri irgi yra rinkimų būdu išrenkama ir atstovauja tėvų interesus bei sprendžia tėvams aktualias problemas. Taigi, pagrindiniai esminiai pakeitimai. Ačiū labai, Neringa. Kultūros švietimo sporto ir teisėsaugos komitete svarstėme šį klausimą, taip pat visus panašius klausimus susijusius su nuostatų patvirtinimais nuo 6 iki 13, vedėjai išsamiai pristatė, paaiškino ir šiems sprendimo projektams visiems buvo pritarta. Ačiū labai, kiti komitetai nėra. Kas norėtų klausti? Aš norėčiau tik tai pasiteirauti, nes labai išsamios išvados pateiktos iš vyriausybės atstovo kanceliarijos. Ir dėkojame juristei Juškei už tas pastabas, labai detalią analizę. Ir čia vienas punktas visur, per visas kartojasi, dėl mokyklos direktoriaus iš ankstinės atšaukimo tvarkos. Ar jinai yra pažymėta? Taip.
Tai iš tiesų tie mūsų nuostatai rinkti gavo nemažai pastabų įvairių ir dėl to, kad tai yra labai naujas dalykas, nušalinimo pagrindai, nušalinimo tvarka ir iš esmės, kiek sakė vyriausybės atstovo įstaiga, mes esam pirmoji savivaldybė, kuri būtent keičiam nuostatus pagal naujus reikalavimus. Taigi galiu pagarsinti, koks yra mechanizmas aprašytas nuostatuose dėl direktorių atšaukimo. Ne, tiesiog yra atsižvelgta į tą pastabą. Taip, yra. Gerai, ir čia numatėme ir aptarėme, kad būtų ne tik išaiškėjus priežasčiai atleidimas, bet numatėm konkrečius terminus, galimybę asmeniui, dėl kurio yra pareikšti na, tokie įtarimai, galimybę pasiaiškinti. Tiesiog visas mechanizmas yra numatytas tam, kad na, būtų ginamos ir darbuotojo kaip silpnosios pusės teisės ir sudėtai nuostatus. Kas norėtų pasisakyti? Nėra, kviečiu balsuoti. Balsuojame. Balsavimas baigtas, 19 taip, vienas nebalsavo, sprendimas priimtas. Ačiū labai, perinam prie kito klausimo. Sprendimas dėl Kupiškio rajono Subačiaus gimnazijos nuostatų patvirtinimo. Tai būtų galima, na, nebepristatinėsiu, nes esminiai pakeitimai tie patys. Ačiū labai, komitetas visam blokui yra pritaręs. Ačiū labai. Kas norėtų klausyti? Nėra pasisakyti, nėra balsuojame. Balsavimas baigtas, 20 taip, sprendimas priimtas, ačiū labai, kitas klausimas, 8. Sprendimo projektas dėl Kupiškio Povilo Matulionio progimnazijos nuostatų patvirtinimo. Jei būtų klausimų, atsakyčiau. Ačiū labai, kas norėtų klausyti, pasisakyti. Nėra, balsuojame. Balsavimas baigtas, 20 taip, sprendimas priimtas. Ačiū labai. 9. Klausimas irgi ta. Sprendimo projektas dėl Kupiškio rajono Alizavos pagrindinės mokyklos nuostatų patvirtinimo. Pakeitimai susiję su minėtų įstatymų pasikeitimais. Ačiū, klausimai, pasisakymai. Kviečiu balsuoti, balsuojame. Balsavimas baigtas, 20 taip, sprendimas priimtas. Ačiū labai. 10. Klausimas. Sprendimo projektas dėl Kupiškio mokyklos vartelis nuostatų patvirtinimo. Esminius dalykus esu aptarusi. Klausimai, pasisakymai. Kviečiu balsuoti, balsuojame. Balsavimas baigtas, 20 taip, sprendimas priimtas. Ačiū labai. 11. Klausimas, prašom, Jurgita. Sprendimo projektas dėl Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centro nuostatų patvirtinimo. Sporto centras, meno mokykla ir Rudilių universalus daugiafunkcijos centras yra neformaliojo švietimo mokyklos, todėl pagal švietimo įstatymą mokinių taryba, tėvų taryba ir mokytojų taryba jiems nėra privalomos, todėl įstaigos yra pasirinkusios įvairiai. Ačiū, klausimai. Nėra pasisakymai, nėra, kviečiu balsuoti, balsuojame. Balsavimas baigtas, 19, taip, vienas nebalsavo, sprendimas priimtas. Ačiū labai. 12. Klausimas. Sprendimo projektas dėl Kupiškio meno mokyklos nuostatų patvirtinimo. Apie pakeitimus esu minėjusi. Ačiū. Klausimai, pasisakymai, kviečiu balsuoti, balsuojame. Balsavimas baigtas, 20 taip, sprendimas priimtas, ačiū labai.
13 klausimas, prašau. Sprendimo projektas dėl Kupiškio rajono Rudilių Jono Laužiko universalaus daugiafunkcijo centro nuostatų patvirtinimo. Gal tik paminėsiu, ko nepasakiau anksčiau, kad pasikeitus civiliniam kodeksui visų įstaigų nuostatai turės būti skelbiami teisės aktų registre. Ir čia sprendimuose tie dalykai yra įrašyti. Ačiū labai. Klausimai. Pasisakymai. Kviečiu balsuoti. Balsuojame. Balsavimas baigtas. 20 taip, sprendimas priimtas. Ačiū už tą visą bloką, Jurgita. Čia rimtai padirbėta. Tikrai labai didelis ačiū už tą didelį indėlį, sutvarkant mūsų reikiamus dokumentus. Pereiname prie 14 klausimo. Prašom pristatyti. Pristatau sprendimo projektą dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2022 metų lapkričio 24 dienos sprendimo numeris TS277 dėl Kupiškio rajono savivaldybės religinių bendruomenių projektų dalinio finansavimo savivaldybės biudžeto lėšomis tvarkos aprašo patvirtinimo pakeitimo. Atsižvelgiant į vyriausybės atstovo įstaigos pastabas, pakeitėme minėtą tarybos sprendimo projektą. Lyginamasis variantas yra pateiktas, kad būtų patogiau analizuoti, pateiktas visiems tarybos nariams. Ir norėčiau gal pakomentuoti, merė, jeigu leistumėt, kokios yra siūlymai vyriausybės atstovo, ką mes keitėm ir kaip keitėm. Iš tikrųjų buvo paminėta, kad neaiški sąvoka kitų tikslinių veiklų įgyvendinimas. Tai mes 2-3 papunktyje įrašėme, kokios yra kitos tikslinės veiklos, kokie tai yra darbai, renginiai ir panašiai. Kita pastaba buvo susijusi su tuo, kad išsakytos abejonės, ar tikrai tinkama yra finansuoti veiklą susijusią su lankytinu objektu, todėl šitą punktą, šitą projektų grupę su lankytinais objektais esame išbraukę. Toliau, kilo abejonių, kodėl nebegalės būti finansuojamos veiklos susijusios su nevyriausybinio organizacijų veikla, todėl mes šitą dabar galiojusi papunkti, kad gali teikti tos organizacijos, kurios yra organizuotos kaip nevyriausybinės, palikome. Toliau buvo nurodyta, kad siūlymas, kad nenurodyti konkretaus administracijos skyriaus pavadinimo, kam yra teikiami religinių bendruomenių projektai. Tai iš tikrųjų numatėme, kad ne kultūros švietimo skyriui ir sporto skyriui, bet skyriui atsakingam už paveldosaugos sritį. Kadangi nebeliko trečiosios grupės projektų susijusių su turizmo lankytino objektų lankymu, tai pastaba, kad dėl nuostatų pateikimo tapo nebereikšminga ir mes tų punktų tiesiog nekeitėm. Taigi dabar pagal dabartinį reglamentavimą, jeigu būtų pritarta, turėsim 3 projektų grupės. Pirmoji grupė susijusi su projektais, kurie skirti kultūros paveldo priklausančio bendruomenė išsaugojimu. Antra grupė – tai projektas skirtas bendruomenės veikloms atitinkančioms nevyriausybinių organizacijų plėtros nuostatas. Ir trečia projektų grupė – tai projektas skirtas įgyvendinti tikslinės bendruomenės veiklas. Ir kokios tos tikslinės veiklos esame siūlomame projekte tarybai pateikę. Ačiū labai. Iš tikrųjų, čia jūs paminėjo tą faktą, kad vyriausybės atstovo pastabos buvo padarytos. Mes kalbėjomės telefonu ir vadovas Egidijus Lapinskas išsakė savo abejonės, dėl to galbūt greitai buvo ieškoma sprendinių, kurie atitiktų ir Kupiškio gyventojų interesus ir neprieštarautų juridiniai bazė. Tai toje vietoje tai, kas buvo anksčiau, jisai sprendė tik tai 3 objektų situaciją, bet visiškai nesprendė visų kitų likusių ir labai didelės dalies gyventojų lūkesčių. Tai mes ieškojom tos išeities. Ar jinai bus gera ar bloga, matysim kaip toliau, bet mes turim ieškoti išeities, kaip
patenkinti ir religinių bendruomenių, ir paveldinio turizmo poreikius mūsų rajone. Tai komiteto išvados, Neringa. Kultūros švietimo, sporto ir teisėsaugos komitete buvo svarstamas šis sprendimo projektas. Komiteto nariai pritarė, tačiau ne vienbalsiai, du komiteto nariai susilaikė. Susilaikymo priežastis, kaip aiškino, buvo tai, kad religinių bendruomenių vertinimo komisija prieš tai buvo nesupažindinta su aprašo pakeitimu. Komiteto sprendimas buvo priimtas patvirtinti be paskutinių pakeitimų ir papildomų tvirtinimas. Ačiū. Ačiū, Sauliau. Ekonomikos, finansų ir biudžeto komitete šis klausimas buvo svarstytas, priimtas su išlyga, kad bus gautas jų šis pritarimas, bet aš kiek suprantu, toks pritarimo ir yra, ir nėra. Turbūt, kad mes pritarimą arba nepritarimą gausim po kelių dienų ir tada matysim situaciją, nes dabar yra tie pakeitimai, reaguojant į jų pastabas ir žodinės pastabas. Prašom, Eglė. Tai aš turiu klausimą. Iš tikrųjų, mes šitą aprašą tik šiandien matom, mes nematėm nei komitetuose, nei vakar per kolegiją. Tai apskritai tikriausiai ir kitokios tos diskusijos buvo. Aš norėčiau paklausti tik tai dviejų klausimų. Dabar atsižvelgta į vyriausybės atstovės Juškės pastabas, čia paruoštas naujai taip. Aš dabar pristatydama šitą klausimą pailiui skaičiau pastabas, kurias mes gavome ir formaliai žiūrint į visas pastabas yra atliepta. Tai tada kitas klausimas, ar mes kaip tarybos nariai balsuodami už nepažeisim tarybos veiklos reglamento ir įstatymų? Čia turbūt labiau teisininkai klausimas, nes aš tikrai reglamento mintinai nežinau ir komentuoti negaliu. Ar šitas aprašas dabar nėra paruoštas taip, kad mes pažeistumėm veiklos reglamentą, nes iki šios dienos prie šito aprašo paruošimą galėjo gauti finansavimą tik tai trys bažnyčios. Taip, buvo siūlyta tom visom likusiam registruotis kaip VŠI. Tai ir jeigu mes jiem skirsim pinigus tarybą, ne, remontui ar dar kažkam, jiem tikrai ateity niekada nereiks gražinti? Trumpai galiu tik pasakyti tai, kad šiuo metu, koks dabar yra pateiktas ant jūsų stalo sprendimas, tai jis yra, sakykime, atsižvelgiamas visiškai į vyriausybės atstovo nuomonę. Kad detalizuoti, nes prieš tai pateiktas mūsų buvo šiek tiek toks abstraktesnis, galbūt nebuvo tokio aiškumo, tikslumo, galbūt tas aiškumas buvo tik mum aiškus, bet vyriausybės atstovės nuomonė reikia tikslumo, aiškumo, dėl to ir buvo labai atsižvelgta ir ekstra padarytas tas aiškumas konkrečiai. O kas bus ar nebus, žinokit, sunku pasakyti tikrai, bet jeigu taryba priims ir iš vyriausybės atstovo mes negausim jokių pastabų, kad čia kažkas pažeidžiam ar nepažeidžiam, tai manau viskas bus teisingai. Jeigu gausim mes raštu pastabas, mes bet kokiu atveju turėsim tą aprašą keisti. Bet jeigu gausim ir pasakys, kad bus pažeidimas. Bet mano galva, jeigu jau patys jie siūlo tokius dalykus, na, tai kokie dar gali būti tada argumentai, kad mes kažką pažeidžiam, jeigu jie patys siūlo tokius formuluotis. Ačiū, Žilvinai, prašom. Dar, man atrodo, kad šituo sprendimu mes išskiriam šitas organizacijas iš kitų nevyriausybinių organizacijų. Pagal pobūdį tai yra eilinės nevyriausybinės organizacijos eiliniai darbai. Aš manau, kad tikrai galima jas finansuoti šitos darbus per nevyriausybinio organizacijų rėmimą, per turizmo rėmimą. Skirkime daugiau lėšų būtent tom programom ir nereikės šitų pakeitimų visų. Ačiū. Kas dar norėtų klausti? Nėra. Kas norėtų pasisakyti? Eugenijau, prašom.
Gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai, gerbiami posėdžio svečiai, stebinti šią transliaciją gyventojai. Aš pasisakyčiau už šio sprendimo prieimimo. Aš manau, kad esmės pakeitimai, kurie yra, jie tik tais papildo. Bet esmė yra tas su šiuo sprendimu mes darome, kad remti religinės bendruomenės visas, o ne tik tais tas tris. Ta tradicija, aš gal čia Žilvinas apeliuoja į kitas visuomeninės, kitas organizacijas, bet aš manau, kad tradicija buvo, kad mes visą laiką turėjom religinių bendruomenių rėmimo aprašą ir juo remdavom religinės bendruomenės. Aš manau, kad ta praktika yra gera ir ją reikia toliau tęsti ir pasisakau už šios sprendimo prieimimą. Ačiū. Ačiū. Ar kas dar norėtų pasakyti? Nėra. Eglė? Aš irgi matyčiau tai, kadangi ir komisijos esu pirmininkė, šios tikrai matyčiau tai, kad reikėtų remti visas, bet mane šiek tiek gazinė tik tas, kad mes nepažeistumėm tarybos veiklos reglamento kaip tarybos nariai ir paskui netektų atsakyti. Tik dėl to. Ačiū. Kas dar nėra? Pauliau, prašau. Bet faktas išlieka tas, kad vis tiek šitas pataisimas buvo atsiųstas 6:30 vakaro, kas pagal laiką 24 valandų neišlaiko. Tai galbūt čia toks dalykas, aš tai sutinku, viskas gal pakeista ir Jovita labai girdėjau, klausiau, ką jinai papasako, aš tikiu, bet toks dalykas, kad kodėl mes visą laiką taip, jau buvom čia nekartą kėlę tą temą, kad nesiuntinėtume vakarais tokių pakeitimų ir panašiai. Tai gal iš to principo tiesiog tą norėjau pasakyti. Ačiū. Kviečiu balsuoti. Balsuojame. Vienuolika taip, susilaikė 8, vienas ne, sprendimas priimtas. Ačiū labai. Ačiū. Kitas klausimas, 15, ir kviečiu Mažvydą į tribūną pristatyti jį. Labą dieną, gerbiamas merė, labą dieną, gerbiami tarybos nariai ir svečiai. Pristatau 15 darbotvarkės klausimą dėl valstybinės žemės sklypo kadastro numeris 57200008, 26, unikalus numeris 44006243798, esančių Slavičiškio gatvėje 2F Kupiškio mieste. Pagal pasikeitusi vietos savivaldos įstatymą, valstybinės žemės patikėjimas yra perduotas miestuose ir miesteliuose savivaldos kompetencijai, todėl sprendimus dėl žemės nuomos turi priimti savivaldybės taryba. Sprendimo projekte yra pateikta informacija apie tai, kaip kad 0,1634 valstybinės žemės sklypą esantys Lavinčišių gatvė 2F Kubiškio mieste išnumuoti pagal valstybinės žemės nuomos sutarties projektą, kuris yra šio sprendimo neatskiriama dalis. Tai visos nuomos sąlygos yra išvardintos detaliai šiam tarybos sprendime. Šiam atsiprašau sutarties projekte. Ačiū labai, komitetai. Sauliau, prašau. Ekonomikos finansų ir biudžeto komitete svarstytas šis klausimas ir 16 pranešėjo klausimas. Šitam pritarta, 16 po ilgų diskusijų pritarta. Ačiū, Egidijau. Kaimo ir bendruomenių reikalų komitetas svarstė 15 ir 16 klausimą ir jiems abiems pritarė. Ačiū, Virginijau. Vietinė ūkio architektūros ir aplinkos apsaugos komitetos 15 ir 16 klausimus pritarė. Ačiū labai. Kas norėtų tarybos nariai klausti iš jūsų? Nėra. Kas norėtų pasisakyti? Nėra. Kviečiu balsuoti. Balsuojame.
Balsavimas baigtas 20, taip, sprendimas priimtas. Ačiū Mažvydai ir ačiū balsavusiems. Perinam prie 16 klausimo, prašau. Atsiprašau. Yra gautas uždarosios akcinės bendrovės Kupiškio agrotiekimas likvidatoriaus Vytauto Strolės prašymas dėl žemės nuomos sutarties nutraukimo. Pagal vyriausybės 1999 metų kovo 9 dienos nutarimo numeris 260 dėl kitos valstybinės žemės nuomos sklypų pardavimų ir nuomos patvirtinimo antro punktų, tokį sprendimą turi priimti savivaldybės taryba. Vėlgi pasikartosiu, visus klausimus susijusius su sutarčių sudarimu ar nutraukimu, susijusius miestuose ir miesteliuose Kupiškio rajone, turi priimti tarybą. Ačiū. Komitetai savo valią išreiškė, kas norėtų klausti, pasisakyti. Kviečiu balsuoti, balsuojame. Jau nebegaliu pasisakyti. Balsavimas baigtas 20, taip, sprendimas priimtas, ačiū labai ir atsiprašau Virginijau, kad kažkaip nemačiau, ar mes Periname prie kito klausio, 17 klausimas, pristato Justas, žodis jums Justai. Labą dieną visiems. Tai pristatau 17 tarybos sprendimo projektą dėl Kupiškio rajono savivaldybės vietinės reikšmės kelių objektų prioritetinių eilių 2024-2026 metam patvirtinimo. Šis sprendimo projektas jau buvo pristatytas praėjusiame tarybos posėdyje. Žinia, kad jam nebuvo pritarta. Argumentuojant, kad tarybos nariams trūko laiko susipažinti su informacija, kai kam gal šiek tiek trūko apskritai pačios informacijos, tai šiandieną šis klausimas jau yra tikrai gana plačiai išdiskutuotas, visa turima informacija pasidalinta ir komitetuose atsakyta į kilusius klausimus. Ta turima informacija buvo teikta visiems komitetams, tai tiems, kuriems buvo aktualu, ten jie buvo apsvarstyti. Na, o tiems, kurie galbūt neturėjo galimybę plačiau įsigilinti ar tiesioginės transliacijos žiūrovams, aš trumpai pakartosiu tą esminę informaciją. Tai šių metų sausio mėnesį taryba patvirtino kelių priežiūros ir plėtros programos finansavimo lėšų skirtų Kupiškio rajono savivaldybės vietinės reikšmės kelių objektams finansuoti paskirstymo ir naudojimo tvarkos aprašą. Šio aprašo pagrindu buvo sudaryta speciali komisija, kuri, vadovaudamasi tame pačiame apraše nustatytais atrankos kriterijais, sureitingavo kelių ir gatvių objektus. Tai iš viso ši komisija įvertino 48 skirtingus kelių ir gatvių objektus, iš jų 40 patys keliai ir gatvės, 6 apšvietimo tinklų įrengimo, bei 2 pėsčių ir dviračių takų. Verta paminėti, kad iš 40 vertintų kelių ir gatvių objektų, 10 praėjo tą atrankinį balą, minimalų praeinamą, ir pakliuvo į siūlomą prioritetinį sąrašą. Taigi, atsižvelgdama į tuos vertinimo rezultatus, komisija sudarė 3 skirtingus prioritetinius sąrašus, kaip minėjau, kelių ir gatvių objektų, pėsčių ir dviračių takų bei apšvietimo įrengimo, na ir šie prioritetiniai sąrašai yra teikiami tvirtinti tarybai. Direktoriu, ar norėtumėt ką nors papildyti prie to? Labą dieną, gerbiamas merė, labą dieną, gerbiami tarybos nariai, posėdžio dalyviai ir svečiai. Papildydamas pranešėją, norėčiau pasakyti, kad
visi klausimai, kurie buvo kelti dėl šio tarybos sprendimų, kodėl jis praeitoj taryboje buvo nepatvirtintas, buvo atsakyta. Kažkokių esminių klausimų dėl principinių ir esminių klausimų mes nesulaukėme ir tik noriu patikinti, kad šitas sąrašas buvo labai atsakingai sudarytas ir visi keliai ir gatvės išreitinguotos vadovaujantis tarybos sprendimu. Ir tik norėčiau padėkoti komisijai, kuri vertino pateiktus kelius ir gatvės už nuoširdų darbą. Ačiū. Ačiū komitetų išvados. Virginijau, prašom. Vietinė ūkio architektūros ir aplinkos apsaugos komitete šio klausimo sprendimo projektui buvo pritarta. Ačiū, Gidėjau. Kaimo ir bendruomenės reikalų komitetas ilgai svarstė šį klausimą ir pilnumoje nepritarė. Ačiū. Turbūt komitetai viskas. Klausimai iš tarybos narių. Prašom, Žilvinai. Taryba patvirtino 2024-26 metų strateginį veiklos planą ir ten yra visai kitos gatvės. Aš noriu paklausti direktoriaus, kokiu sprendimu jūs vadovausitės projektuodami ir rekonstruodami gatvės? Tarybos sprendimu? Yra du tarybos sprendimai. Vienam sprendime yra vienos gatvės, šitam sprendime kitos gatvės. Jeigu šitas sąrašas bus patvirtintas, tada inicijuosim strateginio veiklos plano keitimą. Tai tas reikėjo prieš tai pakeisti strateginį veiklos planą. Ir aš noriu atkreipdėmėsi, kad komisija tikrai nenuširdžiai dirbo. Yra daug pastabų dėl dviračių takų. Mes neturim vientiso dviračių tako. Ir čia dabar paimta viena atkarpa viena miesto gale, kita kitam miesto gale. Dar gražiau yra su kapitaliniu remontu. Šiemet pakeistas Gedimino gatvė šalygatvis. Kitais metais mes tą gatvę kapitališkai remontuosim. Ar dysim tą naują šalygatvį? Gal užtenka tik tais dangą pakeisti? Tai mes norėjom šitam komiteto posėdį vietinio ūkio apsvarstyti kriterijus naujus, pateikti pasiūlymus administracijai, bet jūs buldozeris stumėt kažkokius neaiškius prioritetus. Ačiū labai, kas dar norėtų pasisakyti. Prašom, Mariu. Labą dieną visiems. Man taip pat klausimų kyla daugiau negu gaunu atsakymų. Man taip pat labai gaila, kad komisija nematė poreikio susirinkti po praėjusio tarybos posėdžio, nors meras aiškiai pasakė praėjusio tarybos posėdžio metu, kad komisijai reikia susirinkti, peržiūrėti kriterijus, aprašą peržiūrėti ir visą tai turėjo būti užprotokoluota. Vertinimo kriterijų nėra, prašiau juos pateikti, komisija padarė bendrą balų eilę, neišskyrė kriterijų, kur negalima pasitikrinti, ar teisingai tie balai sudėlioti, daug neaiškumų. Protokolai irgi sausi su klaidomis, lapų skaičiai nurodyti X-ais, daug neaiškumų. Ačiū. Ačiū, kas dar norėtų klausti. Mariu, išjunkit mikrofoną, prašau. Nėra, tai prašom atsakyti į tos klausimus, kurie buvo iškelti. Tai trumpai pabandysiu visus, kiek atsiminsiu, gal priminsiu, čia daug nuskambėjo informacijos. Tai papildydamas gerbiamą direktorių administracijos, noriu informuoti apie tai, kad ankstesnėje galiojusio tvarkoje taip buvo ta informacija, kad prioritetinis sąrašas buvo sudaromas atsižvelgiant į strateginį veiklos planą, tačiau, kaip žinia, pasikeitus sausio mėnesį, tarybos sprendimo patvirtintam naują aprašą. Čia jau yra kita tvarka, tai ką ir minėjo administracijos direktorius, jeigu bus poreikis ir bus patvirtintas šitas tarybos sprendimas, tai tada turbūt bus keičiama ir strateginis veiklos planas. Dabar dėl pačių projektų nuskambėjo klausimas, ar bus ardoma šaligatvis, tai galiu patikinti, kad tikrai ne. Kadangi šiame etape yra svarstoma kita Gedimino gatvės atkarpa, tai yra nuo tilto link bažnyčios, o ta atkarpa, kurioje šaligatvis sutvarkytas, tam jis ir buvo tvarkomas, matant į perspektyvą, kad kurį laiką dar turbūt prie jo neprieisime.
Toliau dėl komisijos darbo, tai vėlgi gerbiamam Mariui atsakymas, čia jau buvo ir komitetuose, tikrai daug kartų į tą patį klausimą atsakinėjome, matome, kad tie iksai labai įstrigo. Tai, kaip sakyt, tiesiog paprastos techninės elementarios klaidos, bet jos turbūt formai gal turi įtakos, bet pačiam turiniui tikrai ne. Tai galiu tik tai atsakingai pareikšti, kad komisija labai detaliai nagrinėjo visus gautus ir prašymus gyventojų ir visą tą eilę dėliojo, atsižvelgdama į kriterijus. Nematau šitoje vietoje kažkokių tais poreikio diskredituoti ar mistifikuoti tą komisijos darbą. Ačiū labai. Klausimus atsakyta, kviečiu balsuoti. Balsuojame. Balsavimas baigtas 10, taip, 1, ne, 7 susilaikė, 2 nebalsavo, sprendimas priimtas, ačiū labai pranešėjai ir ačiū balsavusiems. 18 klausimas. 18 klausimas ir kviečiu Lauryną pristatyti. Jūsų yra 3 klausimai, prašom Lauryną. Labai diena, gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai. Pristatau tarybos sprendimo projektą. Ta numeris 307 dėl nekilnojamo turto įsigijimo Kupiškio rajono savivaldybės nuosavybėn. Šiuo tarybos sprendimo projektu siūloma pirkti Kupiškio rajono savivaldybės nuosavybėn 2 kambarių būtą, esantį Krantinės gatvėje 2, būto numeris 20 Kupiškio mieste, už 54 tūkstančius eurų ir 3 kambarių būtą, esantį Purėno gatvėje 6, būto numeris 28 Kupiškio mieste, už 27 500 eurų. Įsigijus butus, juose būtų apgyvendinti 4 asmenys su intelekto ar psichinė negalė, įgyvendinant projektą apsaugoto būsto įkūrimas Kupiškio rajono savivaldybėje. Būtų pirkimui reikalinga 81 500 eurų suma, apsaugoto būtų pirkimas finansuojamas 2021-2027 metų ES fondų ir projektų vykdytojų lėšomis. Ačiū, komiteto išvada. Prašom, Lina. Sveikatos ir socialinės apsaugos komiteto posėdyje buvo svarstytas 18 klausimo sprendimo projektas ir sprendimo projektui pritarta. Ačiū. Ačiū, Sauliau. Ekonomikos finansų ir biudžeto komiteto posėdyje buvo svarstytas 18, 19 ir 20 klausimų projektai. Visiems pritarta. Ačiū, Virginijau. Komitete taip pat buvo svarstyta 18 ir 19 klausimas ir jiems buvo pritarta. Ačiū labai. Kas norėtų klausti? Nėra pasisakyti. Nėra. Kviečiu balsuoti. Balsuojame. Balsavimas baigtas 20. Taip, sprendimas priimtas. Ačiū labai balsavusiems ir pranešėjai. 19 klausimas, prašom. Lauryna. Pristatau tarybos sprendimo projektą, numeris TSP 312, dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2024 metų balandžio 19 dienos sprendimo numeris TS 119, dėl viešajame aukcione parduodamo Kupiškio rajono savivaldybės nekilnojamo turto ir kitų nekilnojamų daiktų sąrašo patvirtinimo pakeitimo. Tarybos sprendimo projektu siūloma pakeisti viešame aukcione parduodamo Kupiškio rajono savivaldybės nekilnojamo turto ir kitų nekilnojamų daiktų sąrašą, patvirtintą Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2024 metų balandžio 19 dienos sprendimu numeris TS 119 ir išdėstyti į naują redakciją bei pripažinti netekusių galios Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2024 metų birželio 27 dienos sprendimą numeris TS 203. Priėmus sprendimą bus atnaujintas Kupiškio rajono savivaldybei nereikalingo nekilnojamo turto, kuris bus pardavinėjamas viešo aukciono būdu, sąrašas. Iš sąrašo išbraukiami 6 parduoti objektai ir sąrašas papildytas 5 Kupiškio rajono savivaldybei nereikalingais objektais, kuriuos ketinama parduoti viešame aukcione. Ačiū, komiteto pritarimo mes turime ir Paulius norėtų klausti. Prašom. Toks gal bendrinis klausimas, kaip apskritai sekasi pardavinėti tuos nekilnojamo turto objektus?
tai, kaip matosi, iš, sakykime, pateiktos medžiagos lyginamo varianto, išbraukiam 6 parduotus. Tai manau, kad pakankamai neblogai. Ačiū, kas dar norėtų klausti. Nėra, kas nori pasisakyti. Nėra, kviečiu balsuoti, balsuojame. Balsavimas baigtas 19, taip, vienas nebalsavo, sprendimas priimtas, ačiū labai. Periname prie 20 klausimo, žodis jums, Laurinai. Pristatau tarybos sprendimo projektą, numeris TSP 298, dėl savivaldybei nuosavybės teisę priklausančio materialio turto perdavimo valdyti, naudoti ir disponuoti jo patikėjimo teisę Kupiškio rajono savivaldybės viešai bibliotekai. Tarybos sprendimo projektu siūloma perduoti į Kupiškio rajono savivaldybės viešosios bibliotekos balansą patikėjimo teisę valdyti, naudoti ir disponuoti savivaldybei nuosavybės teisę priklausantį turtą 20 almanachų Kupiškis kultūra ir istorija. Pritarus parengtam savivaldybės tarybos sprendimo projektui, bus papildytas bibliotekos, jie papildys bibliotekos padalinių fondus ir bus naudojami reprezentacijai. Ačiū labai. Neringa, prašom. Kultūros švietimo sporto ir teisėsaugos komitete svarstėme šį sprendimo projektą. Jam balsiai buvo pritarta. Ačiū. Kas norėtų klausti? Nėra pasisakyti. Nėra. Kviečiu balsuoti. Balsuojame. Balsavimas baigtas 20, taip, sprendimas priimtas, ačiū labai, ačiū Laurinai už pristatymą, ačiū balsavusiems, pereinam prie 21 klausimo ir kviečiu į tribūną Redą. Labą dieną, teikiu sprendimo projektą dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2024 metų vasario 8 dienos sprendimo numeris TS33 dėl Kupiškio rajono savivaldybės 2024 metų biudžeto patvirtinimo pakeitimo. Sprendimo projekte numatyta šių metų savivaldybės biudžeto pajamas padidinti 232 tūkstančiais eurų, iš jų 64 tūkstančiai eurų yra valstybės biudžeto tikslinės dotacijos, 41 tūkstantis eurų yra savivaldybės biudžetinių įstaigų pajamos gautos ir planuojamos gauti už teikiamas paslaugas ir išlaikymą, ir 127 tūkstančiai eurų mokesčių pajamos. Taip pat planuojame tarp įstaigų perskirstyti 150 tūkstančių eurų numatomų nepanaudoti biudžeto asignavimų. Ir atsižvelgiant į poreikį, papildomas ir perskirstomas lėšas planuojame paskirstyti. Yra numatyta religinių bendruomenių projektams remti skirti 10 tūkstančių eurų, papildomai prisidėti įsigyjant mokyklinį autobusą 10 650 eurų, valstybės biudžeto dotacija sudaro 68 tūkstančius, taip pat yra numatyta 10 tūkstančių eurų skirti humanitarinės pagalbos Ukrainai priemonėms įsigyti, taip pat miesto kelių ir kitų viešųjų vietų priežiūros darbams numatyta skirti 125 tūkstančius eurų, keleivių vežimo vietinio susisiekimo maršrutais nuostoliams kompensuoti 48 tūkstančius eurų. Atlikus pakeitimus, savivaldybės biudžetas sudarys 36 milijonus 306 tūkstančius eurų. Tokie pakeitimai, prašome jums pritarti. Ačiū. Biudžeto komitetas. Ekonomikos finansų ir biudžeto komitetas projektą svarstė pritartą. Ačiū, Lina. Sveikatos ir socialinės apsaugos komiteto posėdyje buvo svarstytas šis klausimas ir pritarta jam. Ačiū. Ačiū, Virginijus. Ir vietinė ūkio architektūros ir aplinkos apsaugos komitete šis klausimas buvo svarstyta ir pritarta jam. Ačiū. Kas norėtų klausti? Nėra pasisakyti. Prašom, Žilvinai. Pas mus jau įsigalioja labai bloga praktika. Jau antrą kartą teikiama tarybai skirstyti pinigus, kurių nėra. Ar nebus taip, kad nesurinksim pajamų ir kažkokios įstaigos turės įsiskolinimus? Aš prieš šitą sprendimą.
Ačiū. Ar reikėtų atsakyti, ar jūs tik tai nuomonę išreiškėt savo? Gerai, ačiū. Kas dar norėtų ką pasakyti, nėra. Kviečiu balsuoti, balsuojame. Balsavimas baigtas 15, taip, vienas nesusilaikė, du nebalsavo, du sprendimas priimtas. Ačiū labai. Ačiū Reda, ačiū balsavusiems. 22 klausimas. Kviečiu Jovitą, prašau. Pristatau sprendimo projektą dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2020 m. gruodžio 10 dienos sprendimo numeris TS264 dėl viešosios įstaigos Kupiškio ligoninės įstatų patvirtinimo pripažinimo netekusio galios. Pasikeitus viešųjų įstaigų įstatymo nuostatomis, savivaldybės viešosios įstaigos steigėjo pareigas įgyvendina per savivaldybės merą, išskyrus viešosios įstaigos steigėjo pareigos, kurios numatytos tarybos kompetencijoje. Šiuo atveju nebeliko reikalavimo, kad viešosios įstaigos Kupiškio ligoninės įstatus tvirtintų steigėjas, todėl tikslinga pripažinti netekus galios tarybos sprendimo, kurio buvo patvirtinti viešosios įstaigos ligoninės įstatai ir panaikinus šį sprendimą, viešosios įstaigos Kupiškio ligoninės įstatai bus patvirtinti savivaldybės mero potvarkiu. Ačiū labai, komitetai. Lina, prašom. Sveikatos ir socialinės apsaugos komiteto posėdyje buvo svarstytas šis klausimas ir jam pritarta. Ačiū. Ačiū. Kas norėtų klausti? Prašom, Sauliau. Nu, įmatytam pasakykite, ar šitas projektas nesusijęs su direktoriaus pralaimėjimu rinkimuose? Ačiū, geras klausimas, bet ne vietoj. Ačiū, kiti klausimai, nėra pasisakymai, nėra, kviečiu balsuoti, balsuojame. Balsavimas baigtas, sprendimas priimtas, ačiū labai. Ačiū Jovitai už pristatymą, ačiū už balsavusiems. Mėly tarybos nariai, mūsų posėdis eina į pabaigą. Noriu priminti, kad kitas mūsų tarybos posėdis lapkričio 28 dieną tuo pačiu laiku. Ir vienas jau klausimas, kuris yra į kurį pareigojo būtinai spręsti jau pagrumojant mums, tai būtent Egidijus Lapinskas, vyriausybės atstovas, dėl mūsų reglamento pakeitimų ir noriu labai paprašyti visų pasižiūrėti tiesiog atidžiai į reglamentą, pateikti siūlymus ir mes tikrai gana plačiai svarstysime, jeigu matytumėt, kad tokių pakeitimų reikėtų. Tai vieną mes jau fiksavom vakar reglį, kur buvo pasiūlysi, o toliau pažiūrėsim, ką reikėtų keisti. Tai toks prašymas ir pabaigai tiesiog labai noriu padėkoti visai komandai, tai didelis ačiū Banguoliai žurnalistams, Povilui, Justinui už visą pagalba, taip pat administracijai už klausimų rengimą ir pristatymą ir mero komandai už aktyvų dalyvavimą rengiant tarybos medžiagą. Didelis ačiū visiems, geros dienos ir iki kitų susitikimų. Sudie.